Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi ir vėl aš į Craftas. Ir jo, mat lošim vėl su Minecraft išlikimo pasaulyje. Ir jo, esam kasyklose visai netoli savo gardino šventyklos. Na, šį čia jinai yra visai šalia, ar čia dar turim ironą, kurį tuo ir pasiimsim. Nes ką aš dabar veikiau, tai nekempinau už toj fermai, o buvau atvaręs pasimaininčią. Na, šitą keivą visą išmaninau, tai maždaug išmaninau visą keivą. Ir kaip matote, jau turiu šiek tiek resursų prisirinkęs, tai tuo galėsiu parodyti, ką gerą radau. Tai, na, labai daug gerų dalykų gal ir nerinkaus, na, žinai, deimantų kaip ir neradau, bet turiu štai, na, kaip ir, man atrodo, redstone nedaug susiradau, kaulų gana nemažai ir irono radau beveik 3 stekus, tai čia apvaikščiau nemažą dalį iš tų kasyklų, na, turbūt net visas, galbūt visus šitos keivus, kurie jungiasi, apvaikščiau ir jo, manau, galim keliauti iki namų ir jo, šį epizodą visai norėčiau pastatyti galbūt villageriams dar ten kokį nors namuką nedidelį. Mažiuką tokį, kad jie galėtų maždaug gyventi ir norėčiau, aišku, kuo greičiau padidinti jų miestelį patį ir aptverti didesnį dalį ir kad jie turėtų galbūt kaip ir daugiau laisvės, nes dabar jų ten dar daugiau prisidaugino. Tai kaip žinot, iš vis dabar jiems ten ankštoko jau kaip ir kaunas. Ir paskui esu ateityje sugalvojęs dar vieną tokį gana įdomų dalyką. Na, bet kol kas nesakysiu, tai bus susijęs su emeraldais ir su villageriais. Na, tai turbūt suprantat, kad ten bus kažkas kaip šopas panašiai, bet ne visai. Toks dalykas ir kodėl aš dabar ieškau kažko, tai nes aš bandau dabar surasti iš tikrųjų tų nigerių, bet pas mane saulė šitie ekranas šviečia, tai čia iš vis pragretamsa ir nelabai galiu kažką įžiūrėti. Na, prieš išeidamas mainant, tai čia buvau viską išdaužęs, visus tuos vidar skeletonus, tai jų čia kaip ir nelabai bėra likę kažkas. Tai iš tikrųjų ištušinau šitą fermą ir ėjau treidinti, tai nežinau ar rodžiau, na turbūt nerodžiau kiek prisirinkau emeraldo, bet tai už ką dar buvau išėjęs pasimaininti irgi, tai dar deimantų gana nemažai radau. Apie pusę steko, taigi brat, kaip man turim jau virš 4 steko deimantų ir mūsų kelnytės ir mūsų šalmas jau baigė sulūžti, reiks pataisyti. Ir ką aš dar norėjau parodyti, tai jo, emeraldus, kaip man turim emeraldų jau virš 33 bloko, tai irgi gana neblogai jau, tai galima manau pasidėti itemus čia kai kuriuos, dar šiek tiek susirušiuot čestus ir galėsim manau varyti užsidėti kept mūsų daiktų. Na nežinau, galbūt aš esu kaip jau ir kepęs tam kažką, galbūt yra likę iš prito maininimo, bet man regis, aš buvau juos kaip ir irgi pavertęs į plokus ir padėjęs į vietą, jo, man nieko nebėra. Tai galima uždėti kept, čia viską ką turim kepamo. Ir iš tikrųjų, kai matot, kad šį čia jau tiesiog net nebetalpa, net apšme, ten yra hoperiai, galiu parodyti iš tikrųjų. Hoperiai yra štai čia ir jie yra pilni kaulo. Na, iš tikrųjų, man to kaulo negaila, nes, kaip žinot, ten rusy dar turiu, ką žinau, blokų, kol kokius 9 stekos kaul blokų. Tai tikrai nemažai. Ir dabar ką norėčiau padaryti, prieš pradėdamas statyti kažką, tai dar prieš tai, aišku, išsivalom inventorių visiškai, tai prisirinkau dar slaimų. Na, iš tikrųjų, nerinkau aš jų, bet tiesiog statydamas tą garden fermą, tai turėjau čia jau pilną eilę iš tų slime blokų, slime bolų, ir mat, turim lygiai 64 slime blokus, tai toksai gana įdomus sutapimas. Ir štai galim susirušiuoti šiek tiek inventorių. Na, čia kai mat, visi kaulai, viskas irgi yra išnešta ir rūsina, šiai jau vietos kaip ir nelabai būdavo, what fuck, kur aš šiaip paėmiau šitą, net nelabai supratau. Ir, okei, na, šiek tiek sutvarkėm inventorių. Ir dabar ką norėčiau padaryti, galim pasimti šitą steką deimantų, iš tikrųjų turiu vieną čia pervadintą deimantą brangenybės. Tai norėjau čia daryti vietą iš tų signų su item frame'ais ir kad maždaug matytųsi pavadinimas, bet nepaėjo tai padaryti, nes pavadinimas nesimatė. Mums reikia kelnyčių ir šalmo, ne? Jo, neklydau, viskas labai gerai. Na, tai turim šiek tiek leveliaus, tai galėsim, manau, štai, susirušiuom, nebeturim jau 4 stekų deimantą. Ir, okei, galim pabandyti susitvarkyti, nes iš tikrųjų, manau, kainuos nemažai leveliaus. Nedaug, 5 leveliai ir boom, irgi 5 leveliai. Tai čia, sutvarkom savo šarvas ir gretimu metu reikės pataisyti batukus. Kaip matot, šarvai gana greitai naudojas, nors iš tikrųjų kaip ir neinu kovos tais mobais, bet vis tiek, aišku, kartais gaunu kokių nors ten hitų. Ir, aišku, tai mums labai trukdo. Tai, iš tikrųjų, net nežinau, kokį tą namą statysim. Net tai tiksliai iš ko statysim, tai net nesu nieko susiplanuojęs, tai manau pasimsim tiesiog visokiausių blokų, kokių tik galim pasimt. Ir man įdomu, ender chestą kas gero. Na, visiškai nieko gero. Likę dar itemai iš gardino fermos. Taigi, turim čia sprius medienos galim pasimt, turim čia sprius, tarkau pasimam akacijos. Na, dabar prasme, aš vis laik visko pasiemu ir tada kaip ir varau statyti prisigūdęs pilną inventorių. Okei, gal auklyvus pasiemu, kas čia? Dar auklyvus. Nu, okei, ir sprius lyvus pasimsim. Aišku, steka, nes mums negaila. Dar šiek tiek šitos medienos, galim šituos pasimt, šituos.
Na, daugmaž viso galbūt kaip ir pasiėmėm mes su savim, čia dar šiaip netvarkingai viskas padėta, tai jeigu kas dar grįšim, na, arba tiesiog susikraftinsim, ko nors, nes daug ką pasiėmėm. Ir iš tikrųjų, ko aš dar norėčiau, tai galim pasiimt stauno ir galim šituos lebus pasiimt ir galbūt pavyks pasiimt mums dar porą stekų, jo šitų eitų pasiimt. Tai polis šit galim andesite pasiimt ir šito raudono, kaip sivadinas, granito. Štai turim šiek tiek, tai galim pasiimt. Gerai, saulė dingo dabar pas manęs lauke ir labai gerai viskas matos. Net akis jau buvo pradėjęs suskaudėti. Mano tos, gerai neturim, mes iš tikrųjų enderpearlą tai. Manau, nubėgsim tiesiog, netaip jau ir toli. Čia yra bėgti ir galėsim pasinaudoti savo džempedais, kurie yra štai ten, kad palipti aukštyn. Na, iš tikrųjų, keli žmonės klausia komentaruose, kaip aš priartinu vaizdą. Tai čia yra tiesiog Optifine modifikacija. Galite ją parsisiųsti, čia yra kaip modas, bet jisai jokių itemų neprideda. Tiesiog sumažina lagą, leidžia padaryti štai tokią žolę ir duoda galimybę štai priartinti vaizdą. Tai galite, manau, prasisius, labai paprastai jinai instaliuos, iš tikrųjų net nespėjo ataukti visus sukrenderis, nemanau, reikės jas iš čia netgi panaikinti, kadangi čia kaip ir bus mūsų tas visas miestelis šitoj vietai. Tai čia irgi žalės turim tokį mažą namuką, sės prie padurų, čia kalba, plemba užknisai jinai mane. Ir manau, galima dabar kažkur šitoj vietai galbūt pasiimti mažą namuką. Na, aišku, nedidelį, nes jo, didelių niekam nereikia ir kai matau, čia tikrai daugiau yra prisiveisę, vėl kiek daug. Tai, na, bent jau man yra pats naudingiausi šitie balti, nes, jo, aš jiems parduodu šitas sukranedras, kurių man visiškai nereikia. Tai, manau, pabandysim pasakyti kažką panašaus į šitą, tik galbūt šiek tiek kitokios šiek tiek formos. Ir, manau, tam, na, šonams, kaip man čia yra iš tokios medienos, čia darysim iš tamsesnės. Tai, tarkim, čia bus įėjimas, ne? 1, 2, 3, manau, 3 aukščių užteks, tai įėjimas bus gan nedidelės, nebent jau, nežinau, dabar pabandysim susistatyti sienas. Jo, pabandysim, pasižymėjau dabar maždaug, kad visi vietose bus kaip ir mūsų sienos. Tai čia įėjimas, čia galbūt kaip ir bus viena siena, ir visai netoli šį čia galim, manau, daryti kažkur šitoje vietoje kitą sieną. Tai kai man šitas namukas jau bus šiek tiek didesnis, negu mūsų tas prieitas, ir okay, mums reikia daryti šitoje vietoje sieną, ir ok, what the fuck, čia šiek tiek kažkaip kisti galvas. 1, 2, 3, čia 4 gal blokai, 1, 2, ne, 3, viskas greitai. Tai šitą vat reikia atitraukti labiau. Ir aš pamiršau pasimt vieną svarbų dalyką, kirvį. Iš tikrųjų, kai variau manintis, tai šį palikau. Čestą. Tai dabar, manau, galim varyti ir pasimti ir, tarkim, ką žinau, ką pasidėti. Nieko negalim pasidėti, viskas mums labai reikalinga. Tai, na, pasidėsim pūšnį, tarkim, savo. Štai turim fire resistance, kurio mums dabar visiškai nereikia. Štai turim, ne, net nereikės pasidėti, nes inventoriai buvo du nepilnės tekai torčio. Oi. Visokiausių triukšmą čia pas mane namyną, tik jos negirdo, tai jeigu girdo, tai jums labai netrukdo. Tai pa, mums reikėjo dabar ne kirvos, kuris yra štai šį čia padėtas. Pamenu, kur šį pasidėjo visgi. Oi, galim grįžti atgal. Ir pabandyti kažką pasidėti, na, galėjom ir underpearl pasimt, bet per vėlo. Tai negvai grįžim atgal. Na, greitai nuvarys. Na, iš tikrųjų, man nepatinka štai viršus, kaip yra štai ten tie blokai kažkiek įsipin. Nors, iš tikrųjų, tai jie normaliai sudėti gal ir netrukdo man labai. Nežinau, galbūt jos reikės pakeisti paskui. Kažką pakeisti, kažką galbūt patobulint. Ir, aišku, taip gerint savo mapą. Gerai, atvarom šį čia. Ir šitas irgi reikia nukrist. Tai va šitas tvoras patrauksim maždaug ir prijungsim va visą šitą miestelį, kurį dabar čia statom. Ir padarysim tokį šiek tiek didesnį galbūt. Tokie šituos patraukiam iš čia. Ir juos mums reikės kaip ir sudėti. Tarkim, čia yra šitas, ne? Jeigu mes darysim, aš tai šitoj, kad ir vietoj, nežinau, reikėtų galbūt šiek tiek atitraukti šitą visą žolę, kuri čia auga, nes jinai mums netalpa inventorių net. Kažin, mes turim, čia mes turim šitam namokį, tai galim jo dabar pasinaudoti ir iš tikrųjų susidėti šiek tiek atimo, kurių mums dabar kaip ir nereikia, kad galėtume pasiimti štai mūsų virtą. Ja. Babėm, mums reikia šitos karpis čia. Gerai, nusirinkam viską ir kur mūsų dingo medienas labai reikalinga. Štai turime medieną, reikia žiūrėti, kad čia būtų viskas lygiai. 1, 2, 3 ir šį čia reikia tokį patį 3 blokų aukščio pastatyti dalyką. Ir štai galėsim sunkti sienas, manau. Na, šitas dalykas galėtų būti platesnis. Tai čia, manau, reikia dar pastatyti tokį dalyką. Štai pusė taipogi, aš bet vietą šitą bloką reikia nukast. Ir jo, čia bus duris, o čia bus tiesiog kokie nors langai. Ir manau, visai normaliai atrodo jisai.
Ir dabar ką padarom, dar čia šiek tiek padarom daugiau vietos, šiek tiek nukasam žemyn šitą tirtą visą, na padarom taip, kad galbūt natūraliai atrodytų, nes aišku natūraliai viskas yra labai gerai, štai taip, mums reikia šiek tiek dirto į inventorių ir jį padėti į vietą čia, štai taip maždaug, jo, taip manau tiks, šitą dar galim link bloką, šitą taipogi, šitą irgi štai, kur kas geriau manau, ok, čia tikiuos vienoje linijoje viskas. Ne, va dabar ką aš padariau. Ir šitą reikės tada vadinas atitraukti dar šiek tiek iš šonų. Na nežinau, ar jums labiau patiktų, kad aš sugreitintai statyčiau, ar kad taip kaip dabar. Nežinau, manau, galbūt kažkokį tai dalį ar statysim ir sugreitintai. Tai, bet kol kas padarysim štai taip kaip dabar darau. Ok, turime slaiptų, įdomu susiam turim, bet mums reikėtų galbūt sprių slaiptų. Manau, gražiai atrodytų šitoje vietoje, tai crafting table yra štai čia taipogi. Visai naudingas dabar mums tas namukas pasidarė, tai galim štai pasidaryti. Šiek tiek laiptų, nežinau, kiek mums čia jų išėjo kaip tik 8, labai gerai. Ir galim grįžti gal, na, laiptai tam, kad čia maždaug bus langai šituose vietose, ne. Ir galim čia dėti apverstus laiptus, ok, aš negaliu jau padėti apverstus, šiai čia kažkodėl. Bum, ok, pavyko padėti apverstą. Bum, pastraukim galbūt šiek tiek. Štai, dar vienas apverstas. Tai čia kaip ir bus langai šituose vietose. Ir šiai čia reikės bar sugalvoti sienas kažkokias. Ok. Na, iš tikrųjų, noriu aš nusivalyti dabar tas žolės ir jau pabandyti susidėti sienas iš pradžio, o paskui galbūt grandis ir stogą liks. Ir liks tik tai stogas mums, ne? Tai maždaug taip jau atrodo. Dar reikės, aišku, ir langų atsinešti, kurių nepasimau susiam. Ir smėlio, aišku, kad smėlio neturi, iš kur aš čia gausiu. Tai, dabar galbūt jo, viskai padarysim tokią liniją iš kobulstonų aplink. Na, tiesiog va čia tokia linija, tik nežinau, ar mums užteks kobulstonų, na čia jau, kad neužteks plemą. Iškelė, na gerai, kad neužteks, čia galim pratęsti, taipogi dirtą, šiek tiek, štai taip, šit. Kad man, va, apie ką aš kalbėjau praeitą epizodą, kad žolės trūkdė šiek tiek kartais statyti, padarom štai taip ir lieka tik tais tų kobulstonai, kas nėra gerai ir, ai, turim visą steką dar, tai labai puiku tada, nes tuos steką mums turėtų užtekti. Tai gerai, šį čia dar turi būti vieną koloną visgi, nes čia bus kaip ir kampas. Ok, čia 1, 2, 3. Štai šitoje vietoje. Dar tokia eilė ir šį čia. Na nežinau, ar šį čia reikėtų priekį daryti. Galbūt priekį ir nedarysim šitos eilės. Arba jeigu darysim, tada viską reikės paaukštinti vienu bloku aukštyn. Nežinau. Na manau, galim pabandyti padaryti šituos nukasam. Čia uždedam kobulstoną. O tada ant kobulstono šituos laiptus tarkim nukasam, ne, ir uždedam čia dar po vieną bloką ir tada po laiptą. Tai kaip geriau atrodytų? Na, manau, ne visai man taip patinka, kažkaip keistai atrodo. Na, manau, padarysim dabar taip, nes aš jau turiu idėją vieną. Ok, pasikrėžtume kratus ir kaip man netgi gražino mūsų atgal. Tai visgi, kaip ir sakiau, paliksiu šituos, nes turiu kaip ir idėją, kaip padaryt galim, kad atrodo visgi gražiai. Tai šito vietą galėsim padaryti galbūt, na, uždėti laiptus kažkokius, kad ir tarkim kobulstoną, fuck, pamačiau, išslydo iš mano zombiaus rankos, nu nežinau kaip tai atrodo, bet nežinau, kol kas nedėkim galbūt jų, uždėsim pačioj pabaigoj, kai jau bus kaip ir paskutiniai prisilietimai prie šito namo ir, ok, čia tada reikia dar paaukštintoms vis kiekvieną šitą bloką vieno bent jau. Ok, ir šitą paskutinį. Tai atrodo kol kas taip mūsų visas dalykas. Na kaip man šitas namukas jau bus kur kas didesnis už šitą, bet kol kas ir viskas greit, čia yra du blokos pločio. Gerai, dabar bandau sugalvoti kaip šį čia daryti. Manau, šį čia irgi galėsim dėti kaip ir šituos, galbūt pabandom susidėti kas du, jeigu išėjus, ne? Na, labai gerai, nes gaunas kaip ir vienodi tarpai, ko mums ir reikia, aišku. Tai tada tik tais šį čia reikėtų, na, šį čia galim ir nedėti, manau. Ir netgi daryti tik tais dviejų aukščių ir tada čia uždėdo vieną kaip ir bosnė linija. Tai pabandysim ir čia padaryti tą patį, du bloką, jau du bloką, kad du blokus palikau. Ir čia, kaip matom, mums jau nebešieną daryti su dviejais blokais, tai kol kas šitą sieną jau kaip ir vos neturim, dabar turim čia tokią sieną. Na gerai, pabandykim galbūt šitą sieną pasidaryt ir aš nežinau dabar iš ko reikėtų mums dėti viršui tokią juostą. Tai tas ir, na, šiame, čia kaip išrastų vos, na, kaip įrašyti čia viršui, tai čia irgi reikėtų kažką tokio galbūt sugalvot mums. Tai, ne, aš tikrųjų galim baryti šiame godinę, noriu, kad čia prieitų kryperių visokiausio. Čia tarp iškelę apšviečiam,
kur mūsų lore. Išsimiegam, prieparšiau šokrydę. Oi, išsimiegam ir galiu tęsti savo darbus. Labai blat, mes pėl mėgs atsisponint. Ir iš kur ten ta vis atsirado, tai aš net nesuprantu, nors iš tikrųjų jinai man kaip ir netrukdo, bet nepataikė, nu ir kai, tegul gyvena. Tai, nežinau, ar čia šitie villageriai gyvens, nes iš tikrųjų jiems reikia kelias kartus bent jau nueiti, galbūt net kai su reilais jos reikės ar nuvežti, kad jie čia, tipo, suprastų, kad čia jų namai ir jiems čia yra, tipo, geriau gyventi. Tai galbūt viršui pabandykim padaryti iš kažkokių tai vos ne laiptų. Na iš tikrųjų gal visai neblogai atrodytų iš šitų laiptų, jeigu darytume ten viršų tą. Pupt, fuck, nepavyko padėti, štai taip, kad šiek tiek galbūt daugiau formose gautų namas. Tai stovai galbūt iš kobalsto laiptų nedarysim, darysim iš medienos. Bet aš galbūt tik tais apie tą sujungimą ir tada. Na nežinau, galbūt pabandykim uždėti šitos laiptus ir paskui žiūrėsim, kaip viskas atrodys. Nes aišku, jo, galima viską pakeisti, kada tik nori, tas yra geriausia. Tai turim tokį dalyką, manau, gana keistai dabar atrodo, bent jau man šitas dalykas. Ir nežinau, ar čia reikėtų tokių dalių kaip ir langų, bet žinai, čia bus kaip ir langai. Ha, jeigu mes darytumėm po tris, aš pabandu kažką čia dar sugalvot, kažką išmastyti. Jeigu čia dėsi mane laiptus, tuos apverstus, tada viršui nebegalėsim dėl apverstų laiptų. Ok, keblu čia, keblu dabar man, biškelį yra, tai aš nežinau, galbūt netgi dabar nesustabdau, bet tiesiog sugreitinu šitą epizodo dalį ir jo, pastatysiu, tai galėsit irgi maždaug matyti viską, tai susimatysime už akimirkos.
challenges. Sugrįžtam po šiokios tokios pertraukėlės be kalbėjimo, be komentavimo. Ir jo, pabaigiau statyti iš tikrųjų namą. Na, iš tikrųjų gana džiaugiuosi, nes tikėjau, kad taip išeis. Na, tikėjaus blogesnio rezultato. Na, manau, visai normaliai atrodo ir taip. Ir, na, dar ne visiškai pabaigiau, dar norėčiau padaryti keletą dalykų. Čia, tarkim, kokį nors vos nesuoliuką. Tokį kažkokį kampainį, ką aš žinau, kaip jisai vadinas. Na, manau, su jais ir va taip. Na, manau, visai normaliai atrodo ir nu, galėsim netrukus visai aptvert šitą, na, padidint vos ne. Na, bet tikrai ne šį epizodą jau. Ir jo, šiaip, manau, visai normaliai atrodo, kaip ir minėjau, tai galim įti vito ir pažiūrėti išlėto viską, kaip čia viskas atrodo. Tai čia galima, aišku, lempą įjungti, tai galusiai šviečia, nes, aišku, vėdžeriai patys nesugebėsiu įjungti. Ir, jo, šiam video tiek.
Ačiū Hebra, kad žiūrėjote, nepamiršai paspausti like mygtuko už šitą namą. Na, iš tikrųjų, dar vienas dalykas man jam nepatinka. Na, galbūt už kadro kažką pažiūrėsiu, nes dabar nieko negalėjau sugalvot. Tai va šita pusė, čia visiškai labai tuščia. Tai čia galbūt užsodinsim kokių nors krūmų ar panašiai. Ir jo, šiek tiek užpildysim šitą sieną, nes, va, pavyzdžiui, šitą sieną, bet yra labiausiai išpildyta ir iš lauko jaučia ir iš vidaus. Nes ir iš vidaus galvoja, čia visko yra šitą vietą. Čia turim itemą, aišku, viską negalim pasimti, galbūt netgi paliksim villageriams šitus itemus. Tai jo, šiam video tiek, ačiū Hebra, kad žiūrėjote, su mes buvo aš, Gcraftas, sėkmės!